Pagrindinės priemonės, kurias naudojame injekcijom, yra botulino toksinas ir hialurono rūgštis. Noriu pažymėti, kad naudoju šiuo atveju tik 2 produktus. Botulino toksiną naudoju Dysportą, tai yra sertifikuotas visoje Europoje žinomas produktas. Kaip hialurono rūgštį naudoju tik tais Juvederm produktus. Juvedermas yra tas produktas, kuris kaip ir Mercedesas ir Afrikoje yra Juvedermas. Yra viena kita pacientė atvykstanti ar buvusi iš Australijos, pavyzdžiui, Naujosios Zelandijos netgi, nešneku tokių vietų, iš kurių jų atvyksta daugiau kaip Amerika ar Europa. Dar nemačiau nė vienos pacientės, kuri prieš tai būtų normalioje klinikoje pas gydytoją naudojusi hialuroną raukšlėm lyginti ir nežinotų apie Juvedermą. Tas pats yra be botulino. Botulino injekcijos koreguoja horizontales kaktos raukšlės, tai yra raukšlės, kurios atsiranda žmogui pakėlus antakius arba kitaip sakant nustebus. Nuostabos raukšlės, vertikales, kurios yra tarp antakių, kitaip jos vadinamos pykčio raukšlės, ir žąsų kojelės, kurios yra šalia akių. Nuoširdžiai rekomenduoju, ir aš to niekada nedarau, nerekomenduoju tiksliau, koreguoti botulino arba hialurono raukšlių po akimis. Tai dažniausiai priveda prie nepageidaujamų rezultatų, kurių trukmė yra tokia, kokia ir produkto irimo arba produkto poveikio trukmė, o tai gali būti ir mėnesiais bei metais. Hialurono injekcijos dažniausiai naudojamos nosies lūpų raukšlėm, kurios yra nuo nosies krašto ir eina iki lūpos kampo raukšlėm mažinti, bei lūpų putlinimui arba vadinamam barkodui, dažnai sakoma rūkorių raukšlėm, kurios atsiranda ant viršutinės lūpos, sutraukus lūpas, arba kitaip sakant, atlikus lūkoriaus judesį. Procedūro eiga yra labai greita, paprasta. Tikrai turiu ne vieną pacientę, kuri užeina. O reiškiasi, pietų pertraukos metu atlieki procedūrą, kol prieina iki darbo, kažkokių matomų procedūros požymių nelieka, sutaupyta diena, viskas greitai ir patikimai. Vienos korekcijos metu atliekama nuo 6, 4 iki 15 dūrių ar injekcijų. Trukmė maksimali yra be 20 minučių. Dažniausiai tai trunka keletą minučių, tikra to žodžio prasme, 3, 4, 5. Atliekama kažkokio specialaus nuskausminimo botulino injekcijom nereikia. Hialurono injekcijom nuskausminti naudoju vietiškai kremą. Rezultatai po botulino injekcijų atsiranda arba išryškėja po kokių 4-7 dienų. Niekada nereikia laukti rezultato tą pačią ar sekančią dieną. Aš visada stengiuosi perspėti pacientą. Korekcija išsilaiko priklausomai, kaip periodiškai mes jį naudosim. Korekcija išsilaiko nuo 3 iki 12 mėnesių. Jeigu naudojame hialuroną, poveikis matomas tuoj pat. Kelių dienų laikotarpį jis tik gerėja, jis lygėja, švelnėja pats vaizdas ir rezultatas laikosi iki 18 mėnesių. Injekcijas patartina kartoti
Jeigu hialurono injekcijas aš patariu kartuoti tada, kai vėl pradeda raukšlė, liaudiškai sakant, nervuoti. Į save žiūrint, botulino injekcijom yra tam tikras periodiškumas. Visada rekomenduoju po pirmo karto kartoti po 3 mėnesių, po to antro karto kartoti jau tik po pusmečio ir tada užtenka kartoti 1 kartą metuose. Klausimas dažniausias, kada reikia pradėti leisti botulino toksino preparatus. Atsakymas labai paprastas. Kai dar mimikos raukšlės nėra labai gilios. Tada raukšlės įsilygina iki 0 arba iki to, kad jos tampa nepastebimos ir jos nebegilėja. Keletas dažniausiai užduodamų kitų klausimų. Ar ten, pavyzdžiui, galima leisti nuo 22 ar 25 metų, amžiaus cenzo tam nėra, tai priklauso nuo to, kaip greitai pas jūs atsiranda senėjimo ženklai, tai yra raukšlės. Ar kitas klausimas, ar nebus blogiau nustojus leisti? Žinot, stengiuosi visada, reiškiasi tą įvertinti vienu žodžiu yra sunku. Jeigu suleisime šiandien ir jūs ateisite nustojusiam veikti, tai yra po 3-4 mėnesių, rezultatas bus tikrai nepablogėjęs, toks, koks yra dabar. Jeigu mes leisime periodiškai 5 metus, tai reikia suvokti, kad tiek botulinas, tiek hialuronas yra kaip kremas, pudra, makiažas, kuriuo mes senatvinės požymius maskuojam, bet mes tikrai nesustabdom senatvės. Natūraliai, kad po 5 ar 10 metų nustojus leistis, jūs atrodysit blogiau negu prieš 10 metų. Bet čia kitaip ir būti negali. Jeigu botulinu mes galėtumėm stabdyti senatvę, tai jūs pagalvokit, kokia tai būtų revoliucija. Bet jeigu mes pusę kaktos imkime, paliktumėm neleisdami botulinu, o pusę leisdami, aišku, tai kvailas paaiškinimas, bet kokiu atveju, kad suprastumėte, aš stengiuosi tą paaiškinti, tada po 10 metų ta pusė, į kurią buvo leistas botulinas, atrodytų daug geriau negu į tą, kur buvo neleistas. Bet natūraliai, kad ir leista, ta pusė būtų blogiau negu prieš 10 metų. Atrodytų blogiau negu prieš 10 metų. Taigi, kažkoks, pavadinčiau, kliedesys, kad leidžiant botuliną ir nustojus leisti atrodysit blogiau, arba kad leidžiant botuliną išsipūs kakta, kas iš vis yra neįmanoma, nes tai yra vaistas, kuris veikia 4 dienas ir po to išsiskirsto, jo organizme nebelieka. Tai yra šitie teiginiai visiškai žmogus turi tą teikti, gali tik visiškai neišmanantis, apie ką jis šneka. Nes esu netgi girdėjęs, kad botulinas kilo nuo žodžio bombažas. Reiškiasi, čia iš vis yra, jeigu vaikas tą pasakytų, lygindamas 2 žodžius, tai tą galima būtų pateisinti, bet kai tą sako daktaras, tai tiesą sakant, netgi verčia šiek tiek parausti dėl kolegų. Nes nieko jis su bombažu, bombom, pūtimusi, burbulais, jis nieko neturi bendro. Botulinas kilo iš žodžio botulius, tai yra dešra, nes ten šitos bakterijos, kurios tą produkuoja, buvo atrastos pirmiausiai. Ir jeigu jos buvo atrastos gendančiam maiste, tai nereiškia, kad tai yra nuodas, kurio nuodijama žmonija, mums padedant. Nes tarp kitko penicilinas, kuris išgelbėjo labai milijardus, ko gero, milijonus gyvybių, irgi buvo atrastas supelėjusiam buljone. Taigi svaičiojimai, nežinant to, ką sakai, kartais, dar kartą pasikartausiu, verčia raudonuoti. Jeigu nežinai, tai geriau iš vis nešnekėti.
Taigi tokios procedūros kaina yra nuo 60 eurų. Trukmė yra, drąsiai galiu pasakyti, nuo 3 ko gero minučių. Poveikis yra nuo 3 mėnesių iki 1,5 metų. Ir tas yra tikrai nepavojinga, jeigu tą daro profesionalas, žinantis, ką daro ir naudojantis gerus produktus. Nes jeigu naudojamas kinietiškas botulinas ir neaiškios kilmės hialurono rūgštis, gali būti visko. Netgi ir šituos produktus naudojant, kaip ir kiekvienam gydymo, gražinimo procese gali pasitaikyti įvairių komplikacijų, nors jos yra retosios per dešimtmečius, 1-2. Tai naudojant nesaugius produktus ir tą atliekant neprofesionalui, šitaip pinigų galima ne tai, kad nesutaupyti, bet labai stipriai prarasti arba netgi gauti rezultatą, kurio jau paskui nelabai galima ištaisyti. Noriu šalia to paminėti, kad aš ypač turiu mintytą sakydamas, kai leidžiamas yra hialuronas į kaktą. Kaktoj mes turim tam tikrų kraujagyslių, į kurias pataikius, neduok die, nuo 1 euro ploto odos iškritimo kaktoje, kas būtų nelabai malonu, bet nemirtina, iki apakimo. Šitas aš komplikacijas esu matęs, ačiū Dievui, ne savo praktikoje, tik konferencijų metu, bet nuoširdžiai visada rekomenduoju, rinkitės profesionalą. Aš nenoriu sakyti, kad aš toks vienintelis, yra ir tikrai kolegų mano tą atliekančių, bet geriau pasitikėkit gydytoju. Kad ir tas paprastas procedūras turi atlikti žmogus, kuris tą nutuokia gerai, o ne tik yra apie tą skaitęs. Tai tiek aš norėjau, gal kiek biškį liūdnesnė gaida, gal daugiau perspėjančią gaidą, tas irgi yra neblogai ateinančiams metams, pabaigti šitą transliaciją. Dar kartą linkiu gerų metų, sėkmingų, turiningų, turtingų ir susitiksime kitų transliacijų metu. Iki.